Sveiki, 15 min skaitytojai, laida Liekam namie su Elena vis dar eterija. Tai yra šeštoji karantino savaitė ir aš beprotiškai džiaugiuosi, kad šitie du žmonės daro tai, kad daro geriausiai. Tai yra Alanas Hošnau ir Leonas Somau. Puikia pradžia. Super. Atradė vienas kitą ir nebepaleidžiantis. Apie tai pakalbėsime vėliau, nes jūs šiandien pristatote visišką premjerą. Visų pirma, šešta karantino savaitė. Kaip aš ir klausiau, ar matėte kitų žmonių išskyrus savo artimuosius? Koks jausmas? Fain, aš taip vis prisimenu tas mučiutės, kur per langą žiūri, stebi praėjus, tai dabar kartais pagalvoju, kad aš labai pats panašiai elgiuosi. Tai tas žmonės taip per langą pasižiūriu, kaip gražiai atrodo. Fain. Čia labai graži diena, tarp kitko. Tikrai taip. Šiandien jau jaučiasi pavasaris. Alanai, kaip tu? Sveikinu visus su tikru pavasariu. Aš daugiau tikiuosi, nebe atšals oras, toks ir pasiliks, ir šiltės, ir šiltės. Ir mes kuo dažniau galėsime išeiti visi į lauką ir pagaliau ateis ta diena, kada mes gal pagaliau susitiksime visi kartu ir galėsime apsikabinti vieni kitus. Bet prieš tai pakalbėkime apie praeitį. Šešios savaitės, kokios jos jums buvo? Ar jogą užsiminėjot, ar gaminot valgyt, ar dar kokių prisigalvojot gudrybių? Na, buityje. Buityje. Jo, dabar galvo, įprastai taip, kadangi mėgstu kartais atsiriboti ir pabūti vat, tokiam, nežinau, vaibe. Tai kažkuria prasme nelabai pasikeitė, bet kažkuria prasme ir pasikeitė, jo, nes vaikai, pavyzdžiui, į mokyklą eina internete dabar. Tai ir daugiau tiesiog to laiko namuose yra ir dirbti tenka namie ir... Tai iš pradžių, gal pirmas savaitės daugiau skaičiavau tas dienas ir šiaip skaičiau apie tą visą karantiną. Bet vis toliau kažkaip nebesinori tų naujienų skaityti, nes jos labai traukia ir pats paskęsti tame sraute. Tai ir netgi kažkada bandžiau daryti eksperimentą, tiesiog skaičiau naujienų vyriausius portalus ir pastebėjau, kad tiesiog nėra nei vienos žinutės, kurios nebūtų susijusios su koronaviru. Tai jo, tai kažkurį laiką nusprendžiu šiek tiek praignoruoti ir daugiau susikoncentruoti kūrybą. Ir kas manau labai gerai ir tos, manau, kūrybinėms žmonėms tas metas, kad ir kaip būtų liūdna dėl koncertų, bet kas reiškia kūrybą, aš manau labai gerai. Toks labai geras momentas iš tikrųjų susikaupti ir susikoncentruoti į savo... Bet ar tikrai, Leonai, nes daug kas pavirdžia, kad aš kaip suprantu, jūs esate savo namuose arba bent jau savo studijose įrengtose ir žmonių ratas mažesnis, patirčių mažiau, įkvėpimo mažiau, apie ką kurtigi, apie savo, nežinau, ala mėgamai neapdainuosi? Na, įkvėpimas, kaip pasakyti, jisai gali būti gyvas ir iš prisiminimų ir iš... Tasme, jeigu gyvai nedalyvaujant kažkur, tai nereiškia, kad viskas yra atimta. Tai yra daug kitų dalykų. Yra knygos, yra filmai, yra bendravimas internetu. Aš manau, dabar kaip tik yra geras momentas visiems išmokti pilnai naudotis visom technologijom. Tai tas yra labai gerai. Ir kartais iš tikrųjų vertini, kad kai kurie susitikimai ar mytai gali būti puikiai padaryti ir tiesiog interneto būdu. Tikrai taip. Jo, tai... Alanai, koks... Taip, susitaupo daug laiko. Alanai, sutaupiai daug laiko ir ką nuveikiai tu? Negalėčiau lygintis gal su Leonu, pas mane tai viskas kaip tornadas. Koronavirusas atnešė tokį tornadą, tai kadangi vyksta visiškas multitaskingas, tu keliesi labai anksti, vaikai neina į mokyklas, į darželius, tai reiškia, jie lieka namie, jie turi pamokas mokyklas per atstumą internetu, tai reiškia, turi labai daug darbo su vaikais, prižiūrėti juos, po to ir pasižiūrėti, kaip jie atliko namų darbus, kaip jie kontaktuoja su mokytojais, tikrinti po to namų darbus ir taip toliau. Plius tai yra buitis, tai yra pastoviai buitis, kadangi šeima 24 valandas būna namie, tai suprantat, visi namai būna dažniausiai aukštinkojom, apjaukti, tai yra tiesiog, nenoriu to žodžio sakyti, bet daiktai stovi ne savo vietose, dabar ne viskas, ir taip toliau ateini į miegamą, žiūri žaislų dėžė, guli ant lovos,
ir taip toliau. Nu, vienu žodžiu, toks visiškas ir dar visame tame tu turi rasti laiko, tai yra kūrybai, bendravimui, po to dar Taip, bet kodėl tada nenorėt iš viso pasilsėti nuo kūrybos, nieko nedaryti, bam. O dar mes nepaisant viso to, randam laiko su Leonu per atstumą dirbti kartu. Tai, bet žinai, sakai pasilsėti kūrybos. Stiprus experience, sakyčiau. Tikrai stiprus experience. Kūryba... Uždarė visiškai vieną. Kadangi mes trukinėjom šiek tiek, tai Leonai dabar bandyk tu pasakyti, kaip su tuo tinginiavimu. Na, neslėpsiu, patinginiaut man patinka, labai fainas jausmas patinginiaut, iš tikrųjų pabandykit, labai, labai gerą. Ir guli savo muzikos, kaip faina. Kaip puikiai Leonas pavaizdavo per sekundę, iš karto atspėtų. Kaip gerai. Bet kūryba, nu, nėra kažkoks tai ten, kad kančia būtų žiauriai faina. Aš tai, pavyzdžiui, kūrydamas dainas labai atsipalaiduoja, man geras jausmas. Tikrai. Ir dabar to laiko turiu dar daugiau. Tai dvigubai gerai. Gerai, tai kadangi iš tikrųjų šiandien yra premjera labai labai didi diena, aš dar šito kūrinio net negirdėjau, mes girdime tik tai užuominas, kurias Leonas mums trumpai demonstruoja ir vilioja mus. Tai kada ir kaip gimė šitas kūrinys, ar gali būti, kad jisai gimė šiuo laikotarpiu? Nu, okay, kažkuria prasme taip, bet o kita prasme tai jisai buvo pirmas kūrinys, kurį pradėjom daryti, tiesiog gal ne pirmą jį išleidom, bet tai buvo jo. Būtent ta versija, ta lietoji versija buvo būtent ta, kurią dabar leidžiame, tai buvo ta, kurią mes sukūrėm pradėję dirbti kartu su Alnu. O, oh, wow. Gerai, aš įsivaizduoju, kad šito klausimą jums jau buvote uždavę 100 kartų. Kaip atsitiko, kuris žengė pirmą žingsnį, kas, kaip jūs atradot, ar yra tarp muzikantų pažinčių programėlė Tinder ir jūs susimečinot? Kaip būtų gerai? Jis atrakė. Tai gerai. Bet jo, noriu patikoti dar mūsų bendram draugui Aleksandrui, kuris kažkuria prasme padėjo mums gal greičiau susi... Kaip čia, nežinau, kaip čia išsireikšti. Tu pradėti kartu tiesiog kažką tai pabandyti dirbti ir padaryti gražių dalykų. Tai turėjom, atsimenu, nes dabar jau senai, kiek čia laiko Alnai, gal jeigu... Jau gal atsimini, bet jo, turėjom tokį susitikimą kartu. Tris mėnesius, sakyčiau, gal. Jo, man toks jausmas, kad tai daug seniau, bet galbūt jo. Tai jo, ir per tą tokį laiką padarėm labai daug gražių dalykų. Mes net vakar kalbėjom Stalnu telefonu ir suskaičiavom, jog turime jau 10 įrašytų dainų. Tai aš manau, čia tikrai labai produktyvus laikas. Wow. Jo, padarė daug labai gerų dalykų. Viskas vyko labai spontaniškai. Tiesiog negaliu pasakyti, kokiu greičiu mes susitikom su Leonu. Be abejo, mes buvome ir iki to pažįstami. Ir nekartą buvom susitikę užkulisiuose, tai yra bendrose koncertuose. Bet taip, kažkaip taip po to, kaip išsikalbėjom su Leonu, iš tikrųjų viduje turėjome jau senai tą norą bendradarbiauti kartu. Tai tas... Ir labai, sakyčiau, įdomus gyvenimas yra, iš tikrųjų, kaip jisai suveda žmonės ir kaip mintis tampa realybė. Aš įsivaizduoju, kad jūsų duetas pirmauja ir vertas aukso vien dėl to, kad jūs turite tiek abudu daug patirties ir jūs dirbę su tiek daugybė skirtingų atlikėjų, producerių, vadybininkų. Aš įsivaizduoju, kad... Ar yra kažkokių naujovių, ką jūs vienas apie kitą kažkaip kitaip sužinojot? Ir koks yra būtent jūsų bendras darbas? Ar vienyje kažkokia bendra jūsų kryptis? Ar jos visgi teko paieškoti to vieningos skambensio? Ar čia viskas buvo kaip siestų patepta? Na, faina, kad randam kompromisą ir pakankamai greitai. Ir abudu, galėčiau pasakyti, esam labai smulkmeniški, kas lieka, nežinau, labai preciziški, labai prekabus prie smulkmenų, bet gerąją prasme. Ir man tai patinka, kad ir Alnas mato tos visus mažus dalykus, kuris darom, jaučia, tas muzikos pajutimas yra labai svarbu. Yra. Mes muzika labai itin jautriai. Ta galima girdėti jūsų kūrimoje muzikoje, kiek tai yra daug mažų detalių.
Jo, ir tas visas, aš manau, man tas procesas labai patinka ir manau, kad labai gerai susidirbam. Ir gal net darbo to nepavadinti, darbo vadinti būtų labai toks. Tai tiesiog mūsų kaip gyvenimo būdas ir ta kūryba, kurią darom, tokia labai natūraliai viskas. Tas laikas studijoje, netgi ir vakar, pavyzdžiui, dirbom prisijungę per Messenger, per kažkokį appsą. Per Messenger'į. Pradėjom gal kalbėti, kad 6 vakaro, po to žiūriu dvi nakties, tai galvoju, okei. Okay. Kad atrado smagių momentų techninių, kaip galima išspręsti vat, kūrybą, dirbti kartu, bet vat, per... Žinot, šiaip, vat, kas tai yra ir nerealu. Aš kartais įsivaizduoju, kad tikrai vat, būtent jūsų situacija, kai tai yra tiek daugybę metų jau muzikoje esantys žmonės ir tikrai tenka pripažinti, kad neretai gal ir mes jau ir pavargstam nuo kažko, kas vyksta, bet yra nerealu tai, kad vat, jūsų šitas galbūt net neturėjęs kažkokio ateities projektas, galbūt tiesiog vienas darbas antras, jūs taip teisingai susidėliojot ir vienas kitą atradote, kad aš manau, kad patiems šiek tiek įnešė naujos gyvybės ir visas šitas, nes aišku, tada tokios aplinkybės, kad tik jūsų starto pradžioje prasidėjo koronavirusas ir karantinas, tai buvo matyti smūgis. Tai kadangi šiek tiek ir kalbam apie premjerą, mes dabar pasiklausykime jūsų kūrinio ir įvertinkime, ką pristatėte. Netrukus grįšime ir daugiau pakalbėsime apie jūsų ateities planus ir užmojus. Gerai? Okay. Gerai, super. Mano mintys
nežinau, tai yra dar vienas jūsų nuostabus kūrinys. Visą laiką aš klausiu šito klausimo, nes aš įsivaizduoju, kad atlikėjams yra sunku jį atsakyti, nes visi eina link to vieno tikslo. Bet jūsų bendras tikslas, bendras noras yra koks su šituo duetu? Mes norime rašyti albumą. Alonas, jūs prarandate žodžių teisę. Kas pirmesnis, tas gudresnis? Leonai, varyk. Aš vat pradėjau albumą, tada Alonai, tu tęsk. Aš jau viskas buvo. Okay, aš galvojau čia taip po truputį. Po žodį, ane? Jo, turime suplanavę koncertus ir labai tikiuosi, kad jie įvyks ir jie nebus nukelti ar atšaukti, bet jo, tos rizikos yra ir tik tiek mūsų koncertai yra šiek tiek vėliau, tai dar vis tikimės, kad bus viskas labai gerai. Todėl dabar stengiuosi, bent jau aš mažiau skaityti įvairiausių naujienų ir daugiau koncentruotis į kūrybą ir kažką pasime būtų pasiruošus jau kai... Aš galvau, kad mes judėsime link to, kad sakymo, kad galbūt jūs net ir ruošiate su savo kuriama muzika šiek tiek palavinti ir paįvairinti tai, kas vyksta šių dienos aktualijose. Nes tai iš tikrųjų jūsų, tai yra skamba solidžiai, skamba labai profesionaliai, nesakau, kad to trūksta, bet ne, tai iš tikrųjų yra stipru. Tai ar buvo užmojai jūsų šitame muzikos pasaulyje yra dideli? Aš sakyčiau, pradėję taip spontaniškai ir susidraugavę ir ta muzika mus taip suvienijo stipriai, kadangi abudu turime stiprų ryšį su muzika. Gyvybišką, sakyčiau, netgi ryšį stiprų. Ir mum abiem muzika daug ką reiškia. Pradėdami bendradarbiauti, mes su Leonu jau iki dabar esame išleidę du singlus, tai yra Laukiau ilgai ir Mano naktis. Nepaisant viso to, mes jau esame paleidę koncertus pavadinimu Planetos ir sėdėm įrašinėti naują albumą pavadinimu irgi Planetos. Ir tas koncertai įvyks šių metų gale, tai yra lapkričio gruodžio mėnesį. Tai yra pirmas koncertas, kurį mes startuot turime, tai yra Klaipėdoj, tai yra lapkričio 18 dieną. Mes labai laukiam tos datos ir labai ruošiamės su Leonu. Ir visas tas, tie įvykiai taip greitai rituliuojas ir aš negaliu patikėti, kad mes per tokį trumpą laiką mūsų bendradarbiavimo jau nemažai nuėjome kartu. Tai iš tikrųjų daug dalykų įvyko jau mums be bendradarbiaujant. Labai juokingų laiku gimus. Tai prasidėjo daug anksčiau, nepaisant to, bet vis tiek, nepaisant net šio laikotarpio, aš sakyčiau, tai iš tikrųjų mes toliau dirbame ir mes pasiruošę buvome iki to nusifilmavę medžiagos videoklipui ir dabar vat, ir tą klipą pristatysime jums, naujos dainos versiją Mano naktis. Tai, ir toliau mes nesustojame, mes turime toliau dirbame ties nauja medžiaga ir naujomis dainomis ir ruošiamės savo turui Planetos. Kadangi pasakiau jau pradžioje, kad bus šioks toks iššūkis jums padarytas, ar patys daug žinote vienas apie kitą, ar kol kas tai viskas ribojasi labai profesionali riba nutiesta tarp jūsų bendradarbiavimo, ar jūs kaip, kadangi Planetos vadinsis, tai mėgstate paskraidyti ir pažįstat vienas kitą plačiau. Paskraidyti tikrai mėgstam. Pažįstam, aš labai priklausom nuo klausimo. Aš gal nežinau, ką Alnas veikia prieš 15 metų, pavyzdžiui, kažkur tai kelionėje kokia ir nors, tai gal visko nežinau, bet jo, smagu, padarom tą aišku. Bet žinote, ką veikia prieš 15 minučių. Tai šiuo metu suprantu, kad ar esate šiaip ganėtinai panašų žmonės? Bet nori, nenori, darbo eiga ir susitikimai, kuriuos mes turėjome iki koronaviruso. Ir dabar mes pastovėjom online susitinkam, nes mes nestovėm vietoj, tęsime darbus. Tai be abejo, nori, nenori, tu pradedam pažinti vienas kitą, nes tai yra ne tik tai, aš turiu meni, kad mus sieja darbas, bet mes ir pasikalbam apie daugelį dalykų, kas supa mus, ne tik tai apie muziką ir kaip daryti vieną kitą. Nori, nenori, reikia. Gerai, viskas trukia.
pradedam pažinti vienas kitą. Suprantama, o dar tik tai kelio pradžia. Tai aš nežinau, ar esate per visą šitą pasiutpolkę karantino bent vieną iššūkį sudalyvavę, o galbūt esat padarę, bet nedrįstat paviešinti į internetus. Aš manau, iššūkis mums, tai iš esmės kiekvieną kartą, kada mes susitinkam ir sėdam ties nauja daina arba kažką bandom išspręsti kūrybiškai, aš manau, mums visą laiką yra iššūkis. Ir dabar net šitas laikotarpis yra mums iššūkis iš tikrųjų, nes mes per atstumą bendradarbiaujame ir iš tikrųjų visiškai nežinau, ar kam, kad nors teko gyvenime atėjus tokiam laikotarpiui bendradarbiauti tai per atstumą ir toliau nesustoti ir nekalbant, kad ir kurti, ir vienaip ar kitaip. Tai muzikantams šitas laikotarpis, nepaisant to, kad ir taip neramu dėl ateities. Ir tai nėra lengvas laikotarpis, ar kažkoks tai... Tai nėra lengvas laikotarpis, ar nėra kažkoks labai sunkus, bet tai iš tikrųjų laikotarpis, per kurį mes einame. Tai istorinis laikotarpis, mano, po požiūrį. Tai yra iš tikrųjų, tai įeis istorija. Ir tai mes atsiminsime, kartos atsimins šitą laikotarpį. Taip. Na, aš ir pasistengsiu, kad šitas iššūkis įeitų į istoriją, tai kadangi jūs, aš įsiduoju, kaip mėgstate tokias bet nesąmonės, tai dabar jūs turėsite būdų užsimerkti, na ir aš uždavinėsiu klausimą, kuris. Ir tada turėsit vienas, Leonai, nereikia taip dramatiškai, mes pasitikim, kad ne sukčiausi. Užsimerksit ir abudu pirštu, ar aš, ar jis. Gerai? Į kamerą rodyti. Arba į Leoną. Arba Leoną. Dabar. Kažkaip, tai rodau, tai reiškia Leonas. Gerai, suprasim. Jeigu aš rodau į kairę. Pravedžiau trumpą instruktažą. Taip. Gerai. Čia kaip būna laida, šneka kažką ten rodo taip. Gerai, pavyzdžiui, užsimerkite būdu. Pabando, užsimerkite būdu. Okay. Pirmas klausimas. Kuris iš mudviejų yra tvarkingesnis? Aš? Ne, kur man rodys? Ten? Aš jau parodžiu, galiu atsimerkti. Labai gerai, super, pagavom žaidimą. Aš jau galiu atsimerkti. Gerai, ne, viskas, tęsiam. Kuris turi... Užsimerkiam, toliau užsimerkiam ir viskas, liekat pirštų į valdę. Visą laiką užsimerkia būna. Visą laiką, taip. Kuris iš mūsų turi geresnę klausą? Aišku, aš. Leonai, tą reikia daryti tylomis, rodik į save. Gerai, toliau tęsime. Kuris iš mūsų turi trumpesnius plaukus? Labai gerai, Leonai. Gerai, kuris iš mūsų kūrė geriau dainas? Tuoj palaukė Alanui, vyksta vidinė kova tarpusavyje. Žmogus kuklus matas. Kuriam sekasi geriau gaminti maistą? Vyrai, susikupiam. Gerai, supratau. Leonai, užsuksime į svečius, jeigu kada nors irgi nuspręsim sukurti. Gerai, apie klausą turim. Dar keli klausimai. Kuris dažniausiai vėluoja? Gerai. Kuris propaguoja sveikesnį gyvenimo būdą, o kuris visgi linkęs... O ne, Leonai, klausyk, koks tu ten sveikuolis. Gerai, kuris visgi turi daugiau draugų pramogų pasaulyje? Gerai, atsakymą sužinosite, pasižiūrėjai šitą laidą. Gerai, gerai, viskas, vyrukai, trumpa mūsų testą atlaikėte. Ačiū jums labai, viskas. Jums puikiai pasisekė, bet iš tikrųjų, likime prie muzikos ir jūs irgi likite prie muzikos. Geriau, prie muzikos likite, visai sekasi daryti puikiai. Tai dar kartą klausimės jūsų naujo kūrinio. Nemirštame, kad jau kai baigsis visa šita korona, kaip čia gerai dabar juokingai praminta,
Galima bus pamatyti jūs gyvai ir aš manau, kad reikia sekti jūs, jūsų profiliuose ir jūs paskelbsite visą informaciją. Tikrai taip? Visiškai. Ir... Bet labai ačiū už pokalbį, faina. Tikrai